Nu ką, sveiki visi, ką šiandien biškai kitokio formato video, ne apie tuningą, bet susijusia su motociklais. Manau, bus aktualus dalykas tikrai kažkam, kas naudoja vat tokią kamerą, Insta3 Go 3, yra tokia kamera mažytė. Galima naudoti pilnai įdėjus, galima, čia yra ekranas, nu žodžiu, apie kamerą pačią nesmė. Ko jį man labai patiko, kad jinai yra kompaktiška, ją galima pritvirtinti, dėti realiai, bet kur su tokiu dydžiu, man nepatinka, tokie didžiuliai, kaip pasakyt, ant galvos ar ant kažkur ant šono dar nieko, bet čia yra laikiklis pas mane tiesa. Bet čia ant smakro, ar čia kur ant galvos užsideda, dar kažkur. Nelabai man patinka, atrodo neestetiškai. Vėjo pasipriešinimas taip pat turbūt yra kažkoks. Tai vat, ką sugalvojau? Ieškojau visokių kinietiškų laikiklių. Tiesa, dar gal maisų atnešiu. Tai vat, sinešiau čia. Pradžiai užsisakiau visokių kinietiškų laikiklių. Nuo ko prasidėjo viskas, pamačiau vieną video, ar tik tokią, ar Facebook'e, kažkur neprisimenu, kaip vienas motociklistas, žodžiu, važiuoja ir vaizdas, nu, iš kokpito, tiesiai, žinai, tai. Ir po to parodė, kad pas į kamerą šitoj vietoj mes stovė, būtent ar toj pusė dabar neatsimenu. Kaip ten pritvirtinta, man atrodo, ar priklijuota buvo kažkaip ar panašiai, nu, pradėjau, žodžiu, ieškotų laikiklių visokių, aišku, kaip visada, alikas padeda. Kai kuriais atvejais visokių yra, visokių absoliučiai, tik ne to, ko reikia realiai stabiliam pritvirtinimui. Tai yra visokių va tokių į GoPro'skės standartinių prisukimų, aišku, čia šito neprisuksi jau, dar toks adapteris ausim turi dėtis, nu, bet nesmė. Žodžiu, neradau, ko norėjau, radau pigų kažkokią kinietišką, tarkim, čia nupjoviau tokią koją, galvojau, aš įsidėsiu, taip. Matot, jį taip tiesiai nepriklijuosi, taip nepriklijuosi. Nu, žodžiu, nesigavo man tas reikalas su priklijavimais ir visais kitais dalykais. Tiesiai, magnetinis yra taip pat šitas laikiklis. Kaip ir visi dėl to, kad šitas turi magnetą. Čia yra originalas laikiklis Instos. Jį irgi čia kažkur neuždėši, neužkiši, žodžiu, nu, be ryšio. Tai vat nesigavo, pradėjau ieškot internete. Pamačiau pas vieną irgi baikerį video, kaip jisai įsideda tokį laikiklį, kuris ten, žodžiu, užsikiša su tokia ausim koja ir panašiai. Pradėjau googlint, neradau nieko absoliučiai, Kinijoje visiškai nieko nėra. Radau labai panašų, tai buvo eBay, bendroj sumoj kažkas apie 70 eurų ar 75 eurai, plus ten siuntimai, ten mokesčiai visokie ir taip toliau. Man pasirodė gana brangu už tokį. Tokią smulkmeną, aišku, jeigu alternatyvų jokių nebūtų, tai variantas. Tai užmečiau temą, aišku, Facebook'e čia, kaip jūs gal matėt kažkas. Parekomendavo man vieną žmogų. Nu, pasakysiu nuo to, tuos laikiklius aš gavau halevai, neslėpsim, sumokėjau tiesiog užsintimą, bet čia ne tame esmė, aš žmogų parekomenduosiu ne dėl to, kad aš juos gavau nemokamai, aš už juos norėjau sumokėti, bet jisai tiesiog pinigų neprašė, tiesiog, kad turėtų ten brėžinę ar kažką sukurtą pardavimui, manau tikrai bus kažkam aktualu, tai nesmė. Sumokėt aš norėjau, bet aš juos gavau nemokamai, kad galėčiau vat būtent parodyti jums. Tai pradedam nuo to, čia yra pirma versija. To laikiklio, kurį aš mačiau internete, tiesiog biški tokia patobulinta. Čia padaryta tokie, nežinau, zausensai, kad tarkim įkišus, jisai įsikištų lengvai, bet išsitraukti jau jam būtų biškį sudėtingiau, kad jisai stabiliau laikytus ir panašiai. Tai jisai vat kišasi, čia tarkim pas jis yra tas dvigubas padingas, ane? Ta pusė kišasi čia ir kaip ir būtų ok su pirma versija, bet jisai nelenda. Kodėl jisai nelenda? Todėl, kad toj vietoj žodžiu, yra ten toks pipcikas, mygtukas, kuris tą padingą tenai užsiklikina jisai, žodžiu, vietoj. Tai čia
įsijungiamą miškį. Tai kaip ir su ta versija irgi būtų viskas ok, ir kažkam galbūt bus ok, pas ką toj vietoj nėra to mikto, to zakliopkę žodžiai įsikišit ir bus ok, stabilu viskas. Šitas yra taip pat su metaliuku vidui, ten žmogus įdėjo metaliuką, nu biški barška, kol niekas neįdėta, bet įdėjus kamerą viskas, viskas stabiliai, nieks nebebarška, tikrai iškrist šansų jokių nėra. Išimti labai lengva, tai čia toks biški mano buvo patarimas dizainas, kad išimtų vieną šoną, kad būtų lengva išimti, ne iš to krapštyti, nes įdėjus į šitą originalų, nu blėt, nepatogų įdedi ir reikia plėšti už tos kameros, nors mygtukas paspaustas, tai čia prisitraukia konkrečiai. Tai va, galėjau aš jį čia išdrožti tą vidurį tokį ir būtų viskas kaip ir ok. Bet pasiūliau aš jam kitą variantą, kad padarytų antrą versiją. Tai va, jisai padarė antrą versiją. Aišku, čia biškis spalvos skirias, gal kitoks tas plastikas. Nu, bet nesmė, principas tas pats. Šonas išimtas, tiesiog išimtas tas vidurys. Zausensai palikti. Tai kišasi jisai. Nežinau, su viena ranka nelabai man čia patogu bus. Laukit, gal aš pirmą įdėsiu, sustabdau viškį. Nu, žodžiu, esmė tokia. Jisai įsideda taip, čia ta vieta tikrai nepastorės. Kažkokio spaudimo nebus. Čia galit, čia priklausomai nuo to, pas mane tas šalmas jisai na tokio, nu, kampu netiesiai, pas ką tiesiai, tai iš viso bus stabiliai. Čia galima dar, žodžiu, jį pasivartyti, pasijūdinti kaip nori. Tai kamera tikrai prilimpa. Čia iškristai kaip ir galimybės nebus. Žodžiu, va to ištraukti, tai jau tikrai niekas neiškris, stabiliai laikosi. Tai esmė tokia, va, užsidarys viskas. Nu, su jodu šalmu nežinau, kaip bus važiuojant. Kaip ten bus vaizdas, bet pas ką skaidrus šalmai. Tai, bet ir per jodą, manau, dieną gerai matysis. Tai čia tikrai nesiliečia prie to šono, viskas tikriausiai užsidaro. Viskas yra grinai akių lygyje, tai kai jūs filmuosit, tarkim, viskas matysis tai, ką matot jūs grinai galvos pasukimai ir panašiai. Tai va, aš manau, kad reikalas tikrai geras, nes kaip ir sakiau, analogą, va tokio internet neradau niekur, visur googlinau, ten žodžiu, visiškai nieko to, kas būtų grinai stabilu ir tinkama. Ir už, kaip pasakyti, protingą kainą. Tai va, apie šitą laikiklį kaip ir viskas, manau. Visiem aišku. Tikrai smagus daikčiukas. Kam kas kokią versiją norės, manau, gal ir įsigysit, padarysim. Žmogus, aš ten paliksiu jo kontaktą. Kitas dalykas, kas naudoja dragius. Ant motociklų, žinau, tikrai yra kas naudoja. Labai mėgsta draguoti. Čia žmogus žinos gal apie ką kalbu, jisai mačiau su izoliacija ten prisiklyjavęs. Sakiau, gal tau tokio reikės, žinai, bet man jis nieko neatsakė. Tai vat, išmatavau už visus tos parametrus šito reikalo dragio irgi. Ir padarė vat būtent tokį laikiklį, irgi su išimtai šonais, kad būtų lengva išimti, irgi metaliukai viduje. Pas dragį yra dviejose vietose, vienam kampe ir kitam kampe magnetas, tai vat čia tie metaliukai įdėta, čia nieks nebarška jau. Čia dvipusė juosta tokia, aišku, neklyjuosiu aš ant motociklo, ją nuimsiu, klyjuosiu rimtesnė kokia 3M. Tarkim, kažkur ant bako ar kažkur kitoj vietoj. Lengvai pasiekiamoj, prieinamoj ir panašiai ten tą dragį kaišiuoti į kišenę ir kažkur ten žiūrėti, jisai dega, nedega ten, nu žodžiu, nesmė irgi. Tai vat, toks laikiklis irgi, tarkim, priklyjote bus ant mūsų kažkur ten, ar ant bako, ar kur labai greitai, vat irgi, tiesiog, su viena ranka dabar nelabai, man čia patogu, bet. Tiesiog, va tai, va, jisai bus.
iškristi, išpūsti vėjui, jam nupūsti ar kažkas tokio šansų nėra. Jisai magnetas nėra ten super galingas kažkoks neodyminis, bet jisai tikrai, tikrai stabiliai laikosi. Kai šitas dalykas bus priklijuotas, savo ateinat, ar pasikraut namo ar ką, būm išsiemat, viskas. Tai vat, tokie trys daikčiukai, tiksliau du, manau kažkam bus aktualu, tai savo skolą atidaviau. Jeigu kažkam bus toks dalykas įdomus, arba manau, kad aš mačiau ir gamina ir kitus laikiklius ant smakro ten pagal užsakymą, žodžiu, visokių reikalų iš ten to 3D ten tų spausdinimo visų reikalų. Kas tais dalykais susiema tiesą, tai manau ir patys gali ten susibražyti ir pasigaminti tokį reikalą, bet esmė yra tokia, tai vat, ką šiandien turbūt tiek žinių ir kas įsigysit, gerą naudojimą. Paka visiems.